Sveiki, susiruošėm pavaikščioti po Turkijos kaimelį Beldibė. Mano šeima pasiruošus. Smiltutė irgi jau pasiruošus sakinukais. Ir keliaujam. Kalnai. Pikeperi gatvė. Esmė takelis, man atrodo, vienintelis. Čia vien viešbučiai. Mašinų nėra. Transferiai va taip atrodo. Privatas. Čia galima pasigauti taksį. Turkai irgi mėgsta pasifilmuoti. Labai nevengia kamerų, prieina, jie labai draugiški visi. Filmuojasi. Nu jo, jų šitos šiukšlyno daug. Ypač po statybų jie viską va tai jau palieka. Ir visur. Egiptas, Turkija. Čia yra ir daugiau viešbučių. Sioux Collection Beldibė. Čia taksas, kai važiavom į viešbutį. Jų čia daug buvo. Kadangi šiandien trečiadienis, šilta 29 laipsniai. Šilta. Nu, ne karšta, kaip pernai 39. Ten tai jau karšta buvo. Tai šiek tiek apie Beldibį. Beldibė nėra miestas, nėra Antalija, nėra didmiestis. Tai yra Kemero regionas ir Beldibė skaitosi Turkijos kaimas. Čia gyvena apie 3000 žmonių. Ir šitą kaimą pastebėjo 90 metais vokiečiai, nes kalnai, pėdėjo pušis. Ir čia iki 90 metų vien ūkininkavimas. Apelsinų giraitės, citrinų giraitės, granatai, avokadai ir panašiai. Va, pavyzdžiui, kiemas. Nežinau, ar matosi, bet va ten va granatas auga. Ir nuo 90 metų vokiečiai čia labai daug investavo, visą pajūrį užstatė viešbučiais. Mūsų viešbutis irgi, matyt, tuo laikotarpiu statytas, nes konteineriai ir jaučiasi tie 90-ieji. Kai pastatytas, biškį padažytas, bet taip ir neatnaujintas. Ir visus ūkininkus jie išstūmė link arčiau kalnų. Kas toliau paėjusi dar ir matysim. Jų dirboma žemės. Nes kai važiavom link savo viešbučio, jas matėm. Šiandien biškį debesuota, biškį lynoja. Antalijai viesulas praūžė. Šiandien turim spalio 18. Šiaip gana tvarkingai atrodo. Bet kaip ir sakiau, 90 metais, kai viskas padaryta, nieks ir neatnaujinta tiek miestelį. Šitam kaimelį nei gatvės. Kaip mūsų mažai. Bet kratose, ne? Bet jie gerai. Aptieka farmose. Pažiūrėkit, kaip pas mus pakelės nesutvarkytos. Va, pažiūrėkit, kokia akmenyje. Mes skundžiamės, kad Vilniui išpylė ten šitą. Kaip ten tas?
Tai žinau, kas ten ką išpylė. Bet jo, tiek Anglija, tiek va tokios va turistiniai kurortai, nu, pasodina, apaugo, gal po metų ar dviejų atvažiavo, nupjovė kažką tai, apipjaustė. Bet čia tikrai nesivargina kažką tai čia valyti, šluoti. Taip nėra. Nebent bus koks jau didmiestis ir visiškai turistinė vietovė. Tai taip, rasit šaligatvius va išlaižytus. Nebus kabariko greičiausiai primėtyta. Nes pernai buvom Turkijoje apsistoję, tai ta turistinė vieta, taip, jinai išlaižyta. Tas pats kaip ir Anglijos centras, ten kur daugiausia turistinių objektų, turistinės tas vietos, jos tikrai išlaižytas, jos gražios, gražu malonu vaikščioti. Bet jeigu tik išvažiuosi toliau iš Anglijos, nu tai tengi tragedija. Tikrai tragedija, tai čia tas pats. Va. Tai mūsų tikslas šiandieną yra pasiekti supermarketą Beldybę, kuris yra kaimelio pabaigoje. Nes jau taip jau atsitiko, kad mes susisakėm viešbutį, kuris yra įsikūręs visiškai paskutinis šio kaimelio. Ir už mūsų viešbučio dar paėjus už 4,5 km yra Goinuk. O Goinuk yra jau miestas, miestelis toksai, 15 000 berods gyventojų. Jau biškai ten visko daugiau ir Dino parkas yra. O čia va tai va auga apelsinai pakeliai. Sakiau, eisiu hikint, bet dar net nežinau trailai. Mačiau, kad yra vienas trailas, yra programėlė hikinimo, kur žmonės, kur hikina, sumeta savo takus. Turiu ir aš ją atsisiuntęs ir pabandysiu ir atvažiuoti. Man kalnai tai yra fantastika. Man žmoneliai ne. Kalnas yra kalnas. O man nieko nėra nestabiau už kalną, kaip tik kitas kalnas. Tai va, kaip ir sakiau. Dirbami laukai. Aišku, jau viskas nuėmė. Čia jau ir sezonai, ir pabaiga jau skaitasi. Nu va, turėjom pirmą parduotuvytę. Yilmaz Market. Market, bazar. Nenustebkit, viską jie čia vadina bazarais ir marketais. Turgus pas juos visur realiai, jie taip skaita. Alaus kainos. Yra ir koronos. Korona 67 lyros. 1 lyra šiai dienai 20, berods 5 ar 8 lyros į eurą. Ir ką sakėm padarysim čipsų apžvalgą. Prisipirksim įvairių čipsų, kurių pas mus nėra pirkti. Ir padarysim jos apžvalgą. Hello. Welcome. How much? This is 12 euros. 12 euros? How much in lira?
350. This is grounded, yeah? Grounded coffee. Turkish granite coffee. Do you have this same coffee in the beans? Beans? Yes. You have, yes? And what is the price? 15 euros. This is But this is not the same. Firma. Baykeldis Mehmet Efendi. Ah, okay. Okay, thank you. Matau. Pas mus olvais, o čia orkid. Orchid. No, How much? This is 3 euros. 3 eurų. 3 eurų mažas pakelis. Nu, jie čia iš turistų gyvena, tai. Net neklausiu, kiek šitie skanėstai kainuoja. Pas mus viešbuty vieną tokią dėžutę 10 eurų. Čia tikrai brangiau kainuos. Tradiciniai turkų puodeliai. Tokia paprasta mažytė parduotuvytė. Eisim toliau. Matom, čia yra biški toks mini prekybos centras. Mums ten reikia biški keletą daiktų dar nusipirkti. Ir va, noksta apelsinai. Ne pirmos rūšies. O, čia jau pernokė, net sprogė. Taip, žmonės. Man gražiai atrodo ir šitie kaktusai, ne? Nu, pas mus viešbutį irgi yra. Su vaisiais. Man atrodo, šitų vaisiai valgomi. Žiūrėk, agava. Agavas, pakeliai. Nu, jo. Eini pakeliai savo stovi tokių va pilna. Visko jie čia siūlo. Tomas bando išsiderėti ekskursiją link krioklių. Nes viešbutis sakė, jog į krioklius lyg tai vienam žmogui 95 eurai. Tai žodžiu kosmosas čia. Tokios va pakelės. Šiaip nėra labai tvarkinga. Čia sakau, jauties kaip kokioj Palangoj. Kvapelis dūmo. Kepa lyg čia kažkas kažką. Čia, ateina nusiderėjęs laimingas. Beeidami pakeliui tokių pačių geltonų marketų buvo dar keletas. Prie tų marketų buvo turizmo tokios vietinių agentūrėlės, o jų čia pilna visur matosi ant sienos irgi nupiešta. Tai irgi visur stoja, kalbina, vos neužstoja, daug siūlo visur rentintis mašiną išsinuomoti. 50 eurų dienai, kitur 40 eurų, kitur 55. Žodžiu. Ir taip. Atrodo, va. Čia ir keliukas. Taip ir keliaujam. Ir nereikia lietuviam čia pykti, kad pas mus viskas labai blogai. Čia takeliai blogesni. Kai pradedi keliauti, visko pamatai ir dar blogiau negu būna. Va, sultytės, tai išsispausim. Mačiau, yra granatų. Nes pernai Kemerė buvom, granatų nebe sezonas buvo. Ir jos jau buvo tik tai praeitų metų išspaustas, jie ten bombaliuose spaudžia. Va. Tokį mes pernai irgi aparatą parsivežėm. Salam alaikum. Lygiai tokį patį čia parsivežėm, Agne. Ir tokios pačios spalvos? Tokios pačios spalvos. Čia gal biškį didesnės, aš sakyčiau. How much? $2.
$2 for 1 cup, yeah? Yeah. Very good. Вкусный, да? That's good. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Just one. This one? One. No, one. We wanna taste it first. Importumo granatų sultis. Atsargiai, žiūrėk. Natūralią smiltelę. Сколько лишь? Кадейка. Сколько лишь? $1. $4. Mamukas. $2 už granatų sultis čia normali kaina iš tikrųjų, nes aš kiek peržiūrų dariau. Tai jo, šiaip kainuoja granatų sultis. Pasakos nėra, visai nieko. Nu, natūralis granatų sultis. Jo, granatų sultis taip ir yra. Neblogos tokios sultytės. Iški traukė Agnei, sakė, gomurį. Bet šiaip man tai visai neblogai. Kai už €2 natūraliai skaustas šviežiai. Granatų sultis visai neblogai. Turkai man patinka, jie malonų žmonės, jie su visais bendrauja, visą laiką šypsosi. Tikrai malonu. Verta pas juos užeiti vien pabendrauti. Vienas mūsų siūlėsi atvykti pas jį į Stambulą. Viešbutį turi savo parduotuvytę. 6 mėnesius prekiauja čionai. Likusi laikotarpį į Stambulę. Turi didžiulę, sakė, parduotuvę. Žiūrėjom pas jį smelti kėdukus tokius. Malonūs žmonės jie. Man atrodo, eidami atgal dar pasiimsim tų sultyčių. Man visai patiko. Tokie va. Biškį smirda jų tokios gatvės. Kai kurios. Skaras, matau, €6. Yra suknelių. Kažkokias lėvas tatų po eurą. Tos laikinos. Nieko, pakentėk. Eisi su manimi kalnus kurią nors dieną? Ne. Kodėl? Reikėtų gal? Tai ką tu prisiminsi atvykus čia? Ką mokyklai papasakosi? Ai, ne. Nu ką, kur buvai, ką matėjai, ką klasiokam pasakosi? Čia kas? Kainos iki kur nori nuvažiuoti. Taksi kainos. Iki Kemero 25, pirmyn atgal 40, oro uostas PM5, iki Migros Kemere čia tikriausiai 40, Old City, depo, iki Alanija 100 PM. Iki Tahtalį vienų vežimas su taksi €5. Nu ja, nepigus taksi. Nu va, priėjom į supermarketą, čia beldybė. Dirba visą parą. Papelis prie supermarketo tai ne kažką. Smirda kaip žalinė gera. Kailių įrodos parduotuvės, ten taip pat
nuosamname, kadangi turkai garsėja kailiais įrodom. Ir čia tas supermarketas, kurį mes atėjome visą parą. Čia nupirksime galbūt ir čipsų. Ai ne, gal rytoj prispirksim čipsų, kadangi važiuojame į Antaliją. Toks tas supermarketas. Kur eini toliau? O ko ten einam? Čia tai supermarketas? Taip. O kur dar tu nori eiti? Bet čia kažkur. O tai einam į supermarketą. Tu ten matei, kas per supermarketas? Nu tai, Panašu į o supermarketą. ko čia tikiesi, čia kitaip nebus? Nu eina. Ar tu nori eiti iki to Ko? paplūdimių ten tų? Šiandien tai jau gal nebe, nes mes kol sugrįšim, gal būsiu ten. Nu gerai, einam tada čia pasižvalgyti. Tai nuo čia pradedam. Nu va, pravesim jums turą. Džemperiukai šie 5 eurai, bet nėra į ką žiūrėti. Einam toliau pasižiūrėsim, kaip čia gera yra. Reikėtų treningą paieškoti, bet man čia tos spalvų juostos tipo Nike'as. Žiūrėjom į vietinį supermarketą. Va, prekių pilna. Vyno visokio. 194 lyras, tai bus kažkur apie 8 eurus vyno butelis. Nėra taip jau labai ir pigu. Saldainiai va visokie. Šokoladas, vafliai, ne šokoladas, 28 lyras, tai bus apie eurą, virš euro biškiuką. Šokoladiniai kremai visokie, va, 77 lyros, nu tai bus virš 2 eurų, apie 3 gal netgi. Alus Korona čia žiūrėjom, tai brangiau negu pas mus. 50 lyrų, tai virš 2 eurų. Jim Beam, 779 lyros. Bet taip, va. Alkoholis čia brangus. Užėjom į parduotuvytę, žinoma, nusižiūrėję tokius naikiukus. Taip nusidarėjom iki 30. Einam dabar žiūrėti, ar žmonai patiks. Tokie adidasai. 35. Tai kur čia green? Ne, neturiu. O šitokie va, 30 euriukų. Patogus? Man per mažiau. 28. 39 reikia. 39, yeah. Nu. Nufilmavau, kaip tu krapštai nosį. Įdėsi į internetą. Pasižiūrėt. Noriu turkiškos maikutės, manai parduotuvėje paklausiu, sako, neturiu. Nes sako, labai prastos kokybės, o aš sako, prastos kokybės nepardavinėjau. Nužiūrėjau tokį treningą, nužiūrėjau už 40 eurų. Lakostės pink spalvos marškinukai. Čia žmonai tik tai tokie pink. Nežinau aš. Perku maikę. O tokią. Small, yes. I'm very small guy. Einam matuotis. Šalia supermarketo yra toks va Modaramas butik.
kur nusipirkom biškį rūbelių, tiek smilteliai. Sportinį kostiumėlį, tiek savo sportinį kostiumėlį. Dabar skubam biškį link viešbučio, nes va, ateina debesiukai. Tai va, nusipirkom sportinius kostiumėlius, ale Nike'as, žieminis. Nusipirkau už 40 euriukų. Padarė nuolaidėlę už 35. Smiltei irgi sportinis kostiumėlis už kiek sakė? 20. Čia su nuolaida? Ne, sako 20. 25, man atrodo, 20 su nuolaida. Tai va, biškį apsiprekinam. Gražus patiko, aš kažkada panašaus materialų turėjau irgi turkišką. Ir man patiko visa jų kokybė. Tai. Bet čia debesiukas ateina, tai panašu, kad nuo Alanijos. Reikia biškį paskubėti, ne? Nu ką, chebrytė, mes skubom. Perimsiu vežimą į rankas. Gal nori pafilmuot? Šuo, nenori pafilmuot. Aš noriu. Smiltė nori pafilmuot. Gerai, duosim Smiltė pafilmuot. Bet aš savo filmavimus jau baigiu. Nes Smiltė žinau, kaip filmuoja. Nebedaug liko iki viešbučio. Bet bėgam, praktiškai bėgam. Nes štai kas ateina. Juodutėliai debesis. Sustojom prie bankomatą. Galvojau, išsikeisiu į lyras, eurus. Bet viskas turkų kalba. Ir neįmanoma suprasti, kas kame. Bėgam toliau.